Kauno žaliakalnio funikulierius – pirmasis toks Lietuvoje keleivius keliantis daugiau kaip 80 metų. Į kalną kylantys trumpi geležinkeliai buvo sumanyti siekiant palengvinti naujo mikrorajono gyventojų dalę ir išvaduoti juos nuo kopimo laiptais į statų kalną. Pradžioje jisai buvo visiškai kitokie vagonai negu šitie, buvo mažesni ir buvo tik tai vienas vagonas, antrasis vagonas buvo kontrasvoris akmenų prikrautas, bet žmonių populiarumas tos paslaugos buvo toks didelis, kad nepraėjus nei pusės metų jau buvo įdėtas antras vagonas, o dar po kelių metų, 37 metais, buvo padaryti va dabar tokie vagonai, kaip dabar yra. Funikulieriaus veikimo principas gan paprastas. Mažus namelius su keleiviais į kalną tempia paprasčiausias lynas, kurį traukia galingas variklis. Šis žaliakalnio funikulieriaus variklis sukasi čia nuo pat 30-ųjų. Autentiškas ir visas funikulieriaus valdymo mechanizmas. Variklis galingas, kadangi pats vagonėlis yra 3 tonas sveriantis, daugiau truputėlį virš 3 tonų. 3 tonai čia turbūt 400, gal 50 taip, kilogramų. Tai žodžiu, ir kada vežam, žiūrint, koks čia žmonių skaičius važiuoja. Jeigu važiuoja didelis žmonių skaičius, tai jau čia svoris susidaro, žinoma. Kadangi žmogus žmogui nelygu, vienas lengvesnis, kitas truputėlį sunkesnis, tai na, taip ir didelio greičio čia nebūna. Toksai nu, vidutinis greitis, sakykime, 1,4 metro per sekundę. Tai čia toksai jau vidutinis. Labai didelių greičių negalim važiuoti. Dabar funikulierius dažniausiai tarnauja kaip pramogas smalsuoliams, tačiau anksčiau prie jo nutysdavo didžiausios eilės. Per metus keldavosi po 2 milijonus keleivių, iškai šiuo metu keliasi apie kokius sakykime, 300 tūkstančių gyventojų. Tarpukarį keldavosi 2 milijonai, tai buvo planuojama statyti dar žaliakalnį, dar kelis funikulierius, anapus Savanorių prospekto į meno mokyklą dabartinę, Stebžukę. Čia prie Vytauto parko, kur dabartinis yra Vytauto parkas ar apleistas, buvo planuojami du statyti, Vaižganto gatvė vienas ir kitas Lydos gatvelė, tokia yra prie dabartinės bibliotekos viešosios. Buvo netgi paimtos paskolos šitą Savanorių vienoj pusėj prospekto į meno mokyklą statyti, bet karas trukdė. Nors žaliakalnio funikulierių nuo kalno viršūnės valdo vienas žmogus, kad viskas vyktų be jokių nesklandumų, reikalingas dar vienas žmogus kalno apačioje. Kadangi man pasako kasininkas, kai jau prisirenka žmonių, man pasako kasininkas, kad važiuoti, nes aš kada atsisėdu važiuoti, aš nematau apačios visiškai. Aš matau apačią tik gerai pro aną langą, bet man aš negaliu taip. Tai čia va, jis man pasako, o jau kada pas mane yra žmonių, apačioje galbūt nebūna žmonių, tai pasako aš, kad jau važiuoti reikia. Užkilę funikulieriumi į kalną, neskubėkite pabėgti, mat viršūnėje, kur dirbo mašinistas, nuolat veikia įvairiausios fotografijos parodos.